Lemo, kiek jėgų reikalauja. Jau rankos pavargo. Kiek tu savo. Šakės, kaip čia nuvažiavimo jau. Jau sunku. Čia džiukai filmuoja, taip absoliučiai nieko nesimato, kad kažkas čia blogo būtų. Bet apsivertimui progų daug. Aš jaučiu, kad padangas reikėjo nusileisti biškį, nes labai šokinėja per viską. Jau slydau iš trasos. Kaip čia pravažiuot? Čia labai neaišku, kada galima priekinius apius stabdyti. Nes tokių duobių daug, kur gali kristi. Kaip čia žmonės važiuoja? Pamatysim, antrą dieną važiuosime ir čia visur. Gal ir degonės biškį mažiau. Hū, labai pasivargšta greit. Eik tu savo. Man pirštai tirpsto ir drebo. Eik tu savo. Eik tu savo. Ja, tai va dėl to. Aš pirmą kartą, kai buvau bike parke, tai aš po dviejų dienų negalėjau atsisėsti tam dviračiu tiesiog. Tai čia va. Nu ir atsitvara banija. Kaip čia su to šalmu gerti. Aš dėl padangų kietumo galvoju. Gal reiks susimažinti. Nes aš visur šokinėjau tiesiog. Kiekvieną akmenuką. Labai gerai, kad aš galiu, žinai, ant stačių sekcijų tiesiog užspaust, jeigu reikia labai lietai pravažiuoti. Aha. Ir grinai laiko dviratį. Blamba. Nes, žinai, nes su teorija būdavo taip, kad tiesiog aš visą laiką važiuoju užspaudęs iki galo. Aha. Ir tenai, žinai, stabdo jau tik tai mano piršto raumenų stiprumas. Tikrai kietų nereikia padangų, manau. Dar kaip pas mane jėga mažesnė, tai fucking, aš tiesiog šokinėju, man kojas nuo pedalų striksi. Šiaip galiu pasveikėti padangos daug reiškia, biškį nusileidžiu ir pasitarė geriau. Nes buvo nesąmonė, tiesiog tore visą laiką buvo. Man vietomis labai eigos neužtenka. Arba per kietą šakę, nežinau, bet atrodo, kad turėtų sugert, bet tiesiog įsiriami. Aš tai čia važiuosiu. Rytoj ten važiuosiu.
We're not chickens. Aha. Man reikia prisizoliuot. Mane kažkiek garsai keisti. Man atrodo, simpleksas remiasi į stipinus. Ai, jo, sudinkęs. Kur aš čia nulenkiau jį? Kaip tai galėjo atsitikti? Štai yra tiek. Žinau, kažkur stuktaliau kažkokį akmenį matyti. Nu, nieko, reiškia, viršutinio bėgio jungt nereikia tiesiog. Aš žoskai nemoku posūkį išiminėti, absoliučiai. Thank you.
Viskas? Nepamenu. Panašu, kad viskas. Gondolos ten. Mėlynas diskas. Niekada nebusi pasiruošęs. Pamatysi, kas tai yra. Nu tai va, žinai, nereikia persistengti. Aš tai va dabar gal sėsiu, alaus atsigersiu, tada dar aš kilsiu. Nesau. Realiai po pirmų 150 nuvažiuotų metrų jau pirštai tirpti pradeda. Nes laikaisi visą laiką įsikibęs. Ir šiaip sunkiau kažkaip, tai yra oro, degonės gal mažiau, nu iš jų gal megota biškiai čiūčiai per mažai buvo. Jeigu dėl degonės, jo, yra gal tas. Nes labai nuovargis, nu, tipo, pasijaučia greitai. Tai kur dabar galvoji, kur norėtum, ar vėl varom į patį viršų tenai, ar čia vieną statelę? Gal pabandom vieną statelę, bet šiaip įdomu, kiek žmonių čia yra dabar. Ar mes kamštyje važiuosim ir reikės žiūrėti, kad gal žiūrėtų? Ne, tai gyva, matai, tuščias trasas. Čia tai nebūna kamštyje. Tai gerai, tai varom tada šitą vėl pabandą. Vat pilai bus, ten visi varo, ten bus kamščių pilai. Čia labiau slidinėjimo kurortas. Ne tai, kad slidinėjimo, čia važiuoja haikintos, dviračiais tai važiuoja va tokie, nu... Nu tai sakau, endūrininkų nėra daug, jie nuo tokių, jie visi... Visi mėgsta bike parką, žinai, kur galima pašredinti, ar kaip ten.